Que duele guapa, yo te
Aš tuo metu nesušalsiu.
I'm lost in your eyes.
Šiandien tikriausiai mes tingim.
baş ıştabalındı. Da barış, bir de kadasından sonra geldi bakı eylesin. Skraidys dramblę.
Kristus iš jos. Į ryto rūką pakinkyti nuostabiai, geltoni saulės spinduliai, varvekliai vasarą kavos. Ir nebijos laikai tamsos, nes visos žvaigždės iš jėdos vienos nakties, į žemę leisis jiems iš jės. Kiek ir pasaka ateis, tuščiais kiemais namų stokais. Rolanus kamina, duris taiga paskris, stebuklų pilnas kambarys. Stebuklų pilnas kambarys.
Čia šį yra Katinas. Dabar turėsiu su kuo pasikalbėti. Kaip sekasi? Žaidžiam kroketą. Vienu rūkiu mežiai, o vienu lasdų flamingo. Nepasakyčiau, kad jie žaidžia patogiai. Visi taip plūstasi, kad ir patys nesupranta, kas sako. Ir atrodo, čia nėra jokių taisyklių. Čia visi įrankiai kiti. Pavyzdžiui, vartai, į kuriuos man reikia mušti, pereina į kitą aikštės galą. O kaip tau patinka karalienė? Visai nepatinka. Ji taip viržiasi ir pergalė, kad net abejoja, ar yra prasmės priešintis. Ai, geriau visus pamokys sušokti, o maro kadrybė. Netikras vežlys. Thank you.
pernykę naktį, snieg saudringam vėjui tūštant, viduj apšvies rausva ugnis vaikystės jaukia gūžta. Veik žodžių magiška jėga, užmiršitų, kad siaus puga. Ir nors atodysiai liūdni šešėliai skris tarp žodžių, nes vasara jau tik mini ir dingus jos grožį, bet šalčio kvapas nepaliestos mūsų pasakų šalies.
Merci, Charmant. Jeigu nežinai, kaip elgtis, vaikščiodama, kraipyk pėdas į šonus. Ir visada žino, kas esi. Thank you.
patariu tokį atradimą. Kad žmonės nuo pipirų būna pums. Nuo acto pasidaro surūgę, nuo ramunėlių kartus, o nuo saldumynų darosi švelnesnė. Labai norėčiau, kad suaugusieji tatai žinotų. Gal tuomet jie nešikštėjo saldumynų. Bet aš karalienė ir noriu visiems atsidėkoti, kurie keliavo su manimi per stebuklų šalį. Šiandien yra stebuklų metas, todėl aš jums pakviečiau kalėdų senelį. Tai gražumėlis, tai tikrai gražu. Ar patiko? Taip. Vaikučiai, kur jau sutikote kalėdas? Taip. Ar dovanų gavot? Taip. Na tikrai šaunuoliai, tai sveikinu visus susirinkusius į Alisos arbatos vakarėlį. Ar patiko? Aš irgi buvau iš balkono žiūrėjau. Tikrai labai gražiai šoko. Ir mergaitės, ir berniukai, ir gėlytės mažutės. Tai, sakė, dovanų gavot. Na, bet vaikučiams už tokią programą aš irgi, kaip matot, turiu dovanų atnešę. Tai aš tada pakviesiu. Pasiimti dovanų ir mūsų programos dalyvius. Vaikučius, ieškančius, kalbančių triušių ir gracingus rožių sodo šokėjus. Tai bus studija Domino, vadovas Vytenis Jackūnas, aplaukimusi. O ačiū, ačiū Domino šokėjams, labai ačiū. Taigi mačiau, dar buvo šokantys triušiai ir atgyję scenoje kiti pasakos herojai. Vedė visus per stebuklų šalį. Tai grupė Mėta ir Lagaminas. Vadovė ir pasakos režisierė Skaidrė Vanagaitė paplojo. Na tikras gražumėlis. Nagi, kaipgi nepamatyti gėlyčių, tai vaikų darželio lakštingalą visą grupę mokytojų, net pagrindinė buvo Rasa Jurevičienė.
Piktelėsios, bet nuostabės paukštės. Tai visų laukiamos dovanėlės. Grupė Aurum. Padovė Aurum ir Razvė. Pabojomėse vaikų. Patytis ir elegantiškos dainininkės iš meno mokyklos. Sigita Keršienė vadovė. Prašom. Sodininkai, tai rožių sodo dalyviai. Pauliaus Širvio mokyklos choras vadovė ir Gita Sagadinaitė. Prašom, paplojam, salė, paplojam. Juk kalėdos stebuklų metas. Muzikuojantis vaikinai, vadovas Gintaras Andrijauskas. Prašom, vaikinai. Kortos. Pramoginių šokių grupė Žerutis, vadovė Inga Zakarauskinė. Labai ačiū. Dainuojantis šachmatai buvo šiandien, vadovė Diana Martinaitė. Pastoviai šlapi paukščiai buvo tokie, vadovas Arūnas Mozeris. Ei, kurgi tie jie visi paukščiai? Paukščiai. Pasidėgi paukščius, kur jie čia vidinis, aš pabuoju visi. O matom, bėga, du pirmieji paukščiai, trečias prisijungia, ketvirtas, šeštas, šeštas, septintas. Kokie paukščių? Ir visi jau iššiuvo tikriausia. Buvo sušalę, sušlapi, kadangi... Nuotrauką dabar gaunasi. Ei, kaip aš prilipau, labai gražu, tai tikra šventė. Tai dabar norėčiau dar pasveikinti, o ir nepasveikinau, nes šitam laiške viskas surašyta, kad pasakų karalystė puošė Birutė Andrijauskinė, Inga Zakarauskinė, Daleko Žemiakina, Antonas Trumpa ir dar daug, daug, daug jų pakalbininkų. Aplojam visi už tokią nuostabią šventę. Stebuklingas šviesas sklaidė Vingi Žiniukas. Aplojam. Užburianti muzika skambėjo Sauliaus Užmuzika. Muzika. Foto ir vaizdo meistras Erikas Černovas. Aplaujau. Reiškia bus vaizdų. O čia visas parėmė iš kairės ir iš dešinės bankas DNB. Aplaujau. Taigi, nors kartą visus sveikinu atėjusiamis šventomis kalėdomis. Visus sveikinu laukiančius naujųjų metų, kad jūsų visos svajonės įsipildytų. Kad būtų džiugus, linksmi, geri ir sveiki metai. Na, jau aš dar tam ir maišę turėjau dovanų. Bet Alisa, vis regiu, bėgiančias sapnų bliškių, iš prabudusių akių. Ir vaikai tų žodžių klausos,
pastatytos mažos sausis. Vis arčiau jie jaukiai glausis. Jie stebuklų šalyje teka vis diena nauja. Gaubė juos šviesi svaja. Saulėtam spindesi juos gyvenime neši, nes tu pats svaja esi.